kolegos, ei, klausi, kaip fanera kyla, atsakau aš stabiliai, mašinos automobiliai, baisus juda mobiliai, galim lėk lenktynių, nežaidžiam slepinių. Sveikučiai visi, malonu, kad užsukote į ką tik neutralų epizodą ir šiandien mes turim naują bolidą. Nežinau, gal daugelis ir atspės iš salono, kas čia per mašiną, nes turbūt matosi, kad hatchbackas, nes mes, kaip ir sakiau, kad tokių mašinų neperkam, BMW ir Škodas. Tiesiog taip gaunasi, tokius variantus randu. Tai šį kartą mūsų BMW, pirmos klasės 2007 metų, jisai grįžo prieš keletą dienų iš Vokietijos. Aš spėjau, ką prie jo padaryti, tai pasitikrinti visus tepalus, skysčius, kad viskas būtų taip, kaip priklauso, išsivalyti saloną. Salone radau 1 eurą, reiškia, mašinos kaina jau nukrito 1 eurų, kas yra labai gerai. Faktas, kad šitas automobilis taipogi turi defektą. Pastaruoju metu kažkaip perku vieną automobilį su dėžės arba sankabos defektais. Škoda buvo su sankabos defektu, šitas BMW tikriausiai yra su smagračio defektu arba dėžės. Išsiardys servise, pasižiūrės arba dėžė arba sankabą. Vėliau parodysiu šiek tiek, kodėl aš taip galvoju, o dabar galiu parodyti iš išorės, kaip atrodo šitas BMW. Tai va, štai taip atrodo automobilis iš galo. Iš tikro kupas yra gražesnis, bet hatchbackas toks labiau moteriškesnis. Juodos spalvos, aišku, neplovau dar. Xenonus su Angel Eyes'ais, su atplovimais, viskas tvarkingai. Grotelės jau dažysiu juodai, nes atrodo baisiai, tai tikrai dažysiu juodai, nes ir čia matom, kad ant šonų yra shadow line'as, tai priekį susivienodins. Kėbulas kaip 2007 metų yra labai labai geros būklės. Jokių įbrėžimų praktiškai nėra. Aišku, nusiplaus dar kažkokių gal įbrėžimų pasimatys, bet šiaip matosi, kad mašina buvo prižiūrėta. Praktiškai jokių įlenkimų nėra. Tik vienas va šitas minimalus. Va čia. Tai gal bandysim dar jį ištraukti su meniniu lyginimu. Jeigu kažkas užsiėmėt meniniu lyginimu, tai parašykit man į Instagramą. Sutarsi, manau, ką nors. Čia yra viskas pakankamai gražu, jokių tepalų nepastebėjau, prasižiūrėjau, kaip ir sakiau, visus skysčius, viskas atrodo tvarkoj. Yra automobilio sąskaitos, paprašiau vokiečių, kad man dėtų jisai ir parašyta, kad 11 mėnesio 03 dieną pakeista dalių, padarytas servisas už 1000 eurų. Ta prasme, jisai padarė servisą ir pardavė mašiną dėl to, nes pradėjo barškėti dėžė arba smagritis arba ten kažkas iš tų. Bet smagu, kad dabar yra daug kas atnaujinta, aš man daug dalių sudėti naujų. Aš tą mašiną turiu kiemę, tiesiog sutvarkysiu dėžę. Ir žmogus, kas nupirks šitą automobilį, galės eksploatuoti ilgai ir nuobodžiai, nes tikrai nemažai dalių pakeista. Pačio automobilio rida yra pakankamai maža, 193 tūkstančiai, tai kaip 13 metų senumo automobiliui, tai yra pakankamai maža rida. Bet realiai mes galim pasitikrinti per karvę ir tik pažiūrėti, ar tai yra tiesa. Kaip, ar nebuvo daug automobilis, nes, nu, labai gražiai atrodo iš išorės, tai ar nebus jisai koks visas perdažytas, pasižiūrim. Atsidarom kapotą ir va čia yra parašytas VIN kodas, kėbulo numeris. Įsirašom į carvertical.lt ir galim pasitikrinti automobilio istoriją, ridą ir panašus dalykus. Štai, įsimečiau carvertical savo VIN kodą ir galim pažiūrėti ridą. Ir dar rašo, kad teisinga. Vagysės nevoktas, avarijos nedalyvavęs, taksi nebuvęs. Ačiū Dievui, kol kas atrodo viskas neblogai. Ridos įrašyta pakankamai mažai. Žalos nebuvo rasta. Smagu yra, kad irgi nebuvo jokių draudiminių įvykių. Gali būti automobilis daužtas kažkur ir nieks nėra buvo supilta, tiesiog sutvarkytas kažkur garažuose ir panašiai. Kas Vokietijoje pakankamai yra
Nerealu. Ir toliau mums rodo automobilio komplektaciją, kas irgi yra geras dalykas, kadangi tu pasižiūrėjęs automobilio komplektaciją, atini automobilį, pasižiūri, ar tas dalykas tikrai yra. Ir matai, ar jisai nebuvo neoriginaliai įdėtas, arba tiesiog jisai turėtų būti, bet jisai išimtas. Tarkim būna, o čia matom pusę odinės sėdynės, o čia parašyta, tarkim būtų, kad yra odinės sėdynės. Reiškia, jau jos buvo keistos ir mes jau galim spręsti apie tai, kad kažkas tom sėdynėm buvo negerai. Todėl nepamirškit pasitikrinti prieš perkant naudotą automobilį per carvertical.lt, nes galite atrasti tokių perliukų, kurių nenorėsit pamatyti, kai jau važinėsit su tą mašiną. Dėl pasitikrinam ir bus rami sąžinė ir rami galva. Nuorodą yra aprašyme, atspaudžiam ant linko ir tikriname savo arba kitų automobilius. O dabar lekiam pralėkti, parodysiu, kas per garsai iš tos dėžės sklinda, nes ten kažkokie bildukai gyvena. Visais bėgiais yra kažkoks garsas. Nežinau, reikia žiūrėti kas čia, nes aš dar taip nesu girdėjęs, kad važiuotum kaip traukinys. Kuo greičiau važiuoji, tuo didesnis tas užimas. Tai klausi, kaip panėra kyla, atsakau aš stabiliai. Kažkas jaučiu sugedo, ne? Pirminis, kaip ir sakėjau. Turėtų girdėtis. Tai vat, ieškosim naujos dėžės. Žodžiu, dabar esu dėžių magnatas. Turiu vieną dėžę ir turiu antrą dėžę. Jos yra realiai vienodos, tik skiriasi tom, kad čia yra datčikas, ten datčiko nėra. Nupirkau pirmą šitą, netinka, nes nėra šito datčiko. Galėjom, aišku, ten daryti gręžt dar kažką žaist, bet geriau padaryti normaliai ir nupirkom kitą dėžę. Tai dabar lekiam dėti šitą dėžę, nes ta prasme jau belenkiek laiko prasiknisau, prasieškau, bet pagaliau radau tinkamą. Ir svarbiausia, kad jis neklibanti kaip pas mane. Čia yra viskas tvarkoj. Šitą irgi buvo tvarkoj, bet kaip ir sakiau, nėra datčiko. Šita dėžė yra iš E60, kuriame nėra start stopo. Šita yra iš pirmuko, kur yra start stopas. Čia yra neutralkės vadinamas sensorius. Tai va, šita dėžė dreba, skleidžia garsus. Ir čia nauja dėžė. Jokio klibėjimo nėra ir jokių garsų visiškai. Tai va, ir su davikliu, kas yra svarbiausia, kuris yra ir ant mūsų senos dėžės. Tai va, o per to dėžės, kur buvau nupirkęs, nebuvo. Tai dabar galėsim tą dėžę krauti į pirmuką. Ei, klausi, kaip panėra kyla, atsakau aš stabiliai. Pirmukas buvo pilnai sutvarkytas ir paruoštas būtent pardavimui. Automobilis važiavo kuo puikiausiai, iš dėžės nebuvo jokių garsų, kas yra pakankamai neblogai, nes anksčiau jis dirbo kaip troleibusas. Dabar galiu tiesiog papasakoti apie visą matematiką, kas gavo su tuo pirmuku. Jisai buvo nupirktas Vokietijoje už 2,7. Parvežimas kainavo 300, tai pakankamai pigiai kaip iš Vokietijos, būtent šiuo laikotarpiu, nes privatus negali važiuoti dėl karantino ir koronos visų šitų reikalų, o įmonės daugiau plešia pinigų, faktas, nes tai yra įmonė ir jiems reikia mokėti mokesčius ir kitus dalykus ir važiuoja dideli trelai ir kadangi nėra daug pasirinkimo, tai jie kelia kainą, tai 300 yra gan pigu automobilio parvežimo iš Vokietijos. Toliau pirkau dėžę, pirkau ne vieną, bet ačiū Dievui, buvo geri žmonės ir išėjo gražinti tas dėžės, kurios man netiko. O būtent ta dėžė, kuri buvo tinkama mano pirmukui, jinai kainavo 30 eurų, kas yra žiauri, žiauri pigu. Nes tiesiog žmogus sudaužė savo pirmuką ir jį paleido ant dalim. Dėl to ta dėžė pardavo pigiau negu rinkos kainam, o šiaip kiek domėjausi, būtent tokių dėžių kainas, tai yra nuo 80 iki 120 ir taip toliau. Tai radau pigiausią, man atrodo, už 100 eurų, čia nupirkau už 3. Tai mano dealas gavosi visai neblogas ir taip sumažėjo viso projekto biudžetas. Dėžės pakeitimas kainavo 120 eurų. Patikrinom to pačiu sankabą, smagratį, tai viskas atrodo tvarkoje, tai nebuvo būtinybės keisti, nes jisai ir nebarškėjo. Būtent smagratis, tai viskas buvo tvarkoj, tai pakeitėm tiesiog dėžę ir už tai sumokėjau 120 eurų. Toliau kainavo skelbimas, tai talpinau į Auto Plusą, kainavo gal 20 eurų plus minus ir mes jį pardavėm už 36. Uždarbio nėra įspūdingo, bet kadangi yra dabar korona ir visi šitie reikalai, tai tiesiog viskas dirba sunkiau. Visi reikalai juda daug sunkiau, nes žmonės negali keliauti tarp miestų ir yra kiti dalykai, bet svarbiausiai mes jį pardavėm ir
ieškom dabar naujų projektų, naujų ką tik nutralo egzempliorių. Taigi, ačiū, kad žiūrėjot, nepamirštam užsiprenumeruoti mano kanalo ir paspausti like ant šito video. O dabar ką, susitiksim būtent lygiai už savaitės, kitą sekmadienį. Ačiū, kad žiūrėjot ir čiau. Baudos, paikto nenormalios, ei. Klausi, kaip fanera kyla, atsakau aš stabiliai. Mašinos, automobiliai, baisus juda mobiliai. Galim lėk lenktynių, nežaidžiam slėpinių.